Sveiki, aš esu Jurga Žilvytė, vedų astrologė. Jūs esat mano kanale Vedų astrologija lietuviškai. Nu tai Paluckas vis dėlto krito. Čia kai kurie ekspertai stebėjosi, vat, mūsų politikai, jų, kaip sakant, ta karjera, jinai tokia pilka, tokios pilkos pelės jie visi. O Paluckas tai jisai kaip Feniksas, jis jau kiek kartų yra kritęs. Į tą Žiurkių bylą krito, prisikėlė. Paskui ten pas socdemus, ten jisai ten pirmininku buvo, vėl ten kažkas tai ten negerai buvo, vėl ten krito. Paskui vat staiga čia iššoko į pačią aukščiausią valdžią ir va toksai kritimas vėl. Bet pavyzdžiui, va tų, kaip sakant, likimo jėgų požiūrių, tai yra visiškai dėsninga. Ir pavyzdžiui, man kaip astrologui tai yra įdomu, čia ne tai, kad ten vyksta ten tos kovos, ten tos tokios, kaip sakant, ten smulkios, o tai kaip tos, kaip sakant, kosminės jėgos, likimo jėgos, kaip veikia. Ir pas Palucką tai iš tiesų yra, fantastinis tiesiog tas horoskopas, jisai yra beproto didžiulis potencialas ir beproto sunkus, jisai yra ten tokios kombinacijos yra, kad, kaip sakant, nelinkėčiau žmogui. Tai dabar mes ir pasižiūrėsime tas kombinacijas. Aš tiesa neturiu jo gimimo laiko ir data be abejo yra. Bet ten vien iš tų kombinacijų ten tikrai galima suprasti, kodėl taip vyksta. Ir dar visai įdomi yra, kad ar sugebės jisai vis dėlto vėl, kaip sakant, kaip Feniksas pakilti iš pelenų. Čia mes turime, vadinkim, kosmogramą Palucko. Aš pastačiau planetas taip, kad geriau matytųsi, aš nežinau tos kylančio ženklo, bet liūtas, saulė, liūtė, tai galime žiūrėti ir nuo saulės, kad geriau matytųsi visos tie visi išdėstymai. Bet gal pirmiausia pradėkime nuo vidinio potencialo, tai prasme D9, Navamša, tai yra būtent vidinis potencialas žmogaus. Ir D10, tai ta išklotinė, 10 namo, tai socialinio statuso, karjerų, aukštumų. Tai vidinis potencialas, koksai pas jį yra. Saulė egzaltacijoje, Avine. Saturnas taip pat egzaltacijoje, svarstyklėse. Tai yra pagrindinės planetos, kurios duoda tą aukštą tokį statusą labai. Ta prasme, vidus, bet vis tiek tai yra aukštas statusas. Karjeros šitą išklotinį, taip pat Saulė, liūtė, taip pat aukštas statusas. Ir Saturnas vandenyje. Vandenis yra Saturno mula trikona. Čia jisai irgi viena iš aukščiausių jo pozicijų yra. Taip kad potencialas pas žmogų yra tikrai fantastinis. Principą tokį potencialą turėjo Brazauskas. Ir aš kiek žiūrėjau, aš aišku nežiūrėjau ten visų tų politikų, bet aš nemažai jų žiūrėjau, niekas tokio neturi. O pas Brazauską ten irgi yra Saulė egzaltacijoje, ten Saturnas irgi egzaltacijoje, čia man atrodo 10 Saturnas pasi egzaltacijoje, čia Saturnas šitam vandenyje pas Brazauską, Saulė irgi vienam ten egzaltacijoje, kitam šitas, tai man atrodo atvirkščiai tenais pasi yra. Šitam yra Saulė, šitam liūtė, o čia egzaltacija. Ta prasme, kad vienas prie vieno ten tik truputėlį kitaip įsidėsti. Aišku, pas Brazauską D1 šitas yra ten toksai fantastinis, labai geras, ten ta Šrinatha joga, ta tokia, dieviška joga. Štai žmogus toks ir, kaip sakant, tokia jo buvo ta visa karjera ir prie tarybinės valdžios, ir prie jau nepriklausomos. Ir ten kiek pasakoja, ten tie, kas su juo kartu dirbo, tai jis sako, tikrai ten žmogus, kaip sakant, dirbo Lietuvai. Čia, matote, potencialas yra labai geras, bet jau šitas pas Palucką D1, tai yra pirmas dalykas, yra Kalasarpa joga. Yra Rahu, yra Ketu ir visos planetos įsidėsčiusios vienoje pusėje. Nėra čia šitoj pusėje nieko, viskas čia vienoje pusėje. Kalasarpa tai yra juodosios gyvatės joga, kombinacija. Ta prasme, kad tiesiog yra žmogus suspaustas, taip sakant, tose gniauštuose, tos juodos gyvatės gniauštuose. Dar, kaip principė šita kombinacija, jinai duoda tokį, jeigu žmogus sugeba išsiveržti iš tų gniauštų
jeigu jisai kažką tai šitam gyvenime supranta, pradeda suprasti, išsiveržia, jeigu jisai, kaip transformuoja save, tai, tai yra, toks žmogus gali labai daug pasiekti. Vat kaip yra, čia aišku nėra analogija, bet kaip yra jogai, vat kaip ten šitą kundalinį ten kelia, ten visi ten jie svaisčioja apie tą kundalinį. Jeigu jau ten pakelia tą kundalinį, tai ten praktiškai gamtinės kažkokias jėgas gauna. Šitas kalasarpa, jinai ne taip, jinai neduoda tokių gamtinių, bet jinai duoda, vadinkim, socialiniam tokiam lygyje, žmogus pasidaro labai stiprus toksai, turi tokį, atsiranda pas jį didžiulės galimybės. Bet pas Palucką dar kas yra šrapit joga. Rahu ir Saturnas liūtė, tam pačiam ženkle. Šita kombinacija, jinai duoda tokį kaip prakeikimą. Ta prasme, pas jį yra prakeikimas valdžioj. Bet jam durnumas yra toksai, kad jisai šitokį prakeikimą, jį būtinai reikia atidirbti. Jį negalima apeiti kažkur tai. Ir atidirbti jisai gali tik tai valdžioje, nes už tai, kad liūtas yra, už tai jisai taip ir eina, jisai taip, ir dar šita kombinacija, jinai, kaip įsivaizduokit, kad žmogus važiuoja per gyvenimą ir pas jį vienu metu yra įjungtas gazas, pilnas gazas, tai Rahu, ir pilnas stabdys, tai Saturnas, bet pas jį taip ir yra, ten į tą Vilniaus administraciją, ten, kada jisai ten administracijos direktoriumi tapo, kiek jis ten pradirbo ir bats krito, tada jau stabdys įsijungė. Paskui ten pas tos socdemus irgi kiek jis ten pabūna tenais ir vėl krenta. Bet į valdžią atėjo, kiek čia praėjo, metai nepraėjo ir vėl jisai krito. Tai va čia yra šitas dalykas, ką jisai turi atidirbti ir jeigu jisai supras, nes kaip Saturnas, Saulė jam duoda tokį norą, tokį tos valdžios, tokį tempia į tą valdžią. Ir jam, sąlygas tokias sudaro, kaip sakant, likimas, kosmosas, vadinkim, kaip norime. O Saturnas, jam iš karto įjungia tą stabdį tokį šitą. Nes jis turi suprasti, kad jisai tą valdžią gaus tik tai per tarnavimą. Jis negali apeiti per Rahu, kažkaip taip. Apeiti tenais, nieko per daug nedirbdamas, nedarydamas, jisai tenais išlenda, tenais su tą valdžią, per galvą gana. Ir išlenda tik tai ir per galvą. Tiesiog vidinė nuostata tokia turi būti, kad tu tik tai per darbą, per tarnavimą, tu gali pasiekti tą būtent jau valdžią. Taip, kad čia yra tiesiog žmogaus, kaip laisva valia. Laisva valia tai nėra taip, kad tu ką nori, tą darai. Bet tai čia jo laisva valia suprasti, ar jisai supras tokį dalyką, nes ta kalasarpa joga, tai kai jinai spaudžia, jinai verčia žmogų ieškoti išeičių. Nes pakol kas tai, man atrodo, nelabai tų išeičių ieško, jisai tiesiog gauna tas galimybės ir gauna per galvą, bet ir susimasto ten, eina viščiukus auginti. Bet įdomi, pas jį yra tokia agrokultūrinė joga, ta prasme kombinacija, bet aš pastebiu pas miestiečius, jeigu pas žmogų, jisai ten gali dirbti ten, ko nori, bet jeigu yra ta agrokultūrinė joga, tai jisai ten, ar ten kokius ten būna, matosi, moteriškės ten kokios ten ant lango pomidorus augina, joms norisi taip, arba ten kažkokius, ten gauna, daleiskim, ten palikimą, ten kokį nors ten senelių sodybą, ten ir ten kokį verslą, ten tokį ūkinį pradeda kažkokį tai. Bet įdomi, kodėl jisai ten, tai jisai viščiukus augina, tai jisai ten bananus, ten kažkokius, tai riešutus, tai. Bet aišku, nei viščiukus augindamas, nei bananus jisai, taip sakant, neatidirbs šitą, nes šitos, čia pat yra prakeitimas, o tą prakeitimą tikrai tu niekaip nepaeisi, neapeisi, nes jeigu tu apeisi, dar plius dar tą šitą kalasarpą tokią, tai, tiesiog sunaikins. Nes aš esu mačiusi realiai žmonės, netgi ten tokių prakeitimų, kur tokių nebūdavo, ir jeigu jie taip ir, kaip sakant, nesupranta, nesugeba suprasti nieko šitam gyvenime, tiesiog likimai žiaurūs būna, ten iki visiško sunaikinimo, ta prasme, iki fizinio sunaikinimo, nes ta kalasarpa joga nėra labai tokia reta, jinai gana dažnai pasitaiko. Dėl ko aš sakau, kad jisai turėtų kažkaip tai sugrįžti į tą politiką, nes kalasarpa joga, ta kalasarpa, ta kombinacija, jinai neduoda žmogui nukrypti nuo likimo.
Ta prasme, kad jinai vat laiko savo gniaužtuose ir tu turi būtent vat ten ir sėdėti, tenais ir dirbti, jinai tam neduoda kažkur tai eiti kažkokias kitas sritis, jeigu ten pas ką vat nėra taip užspaustos tos planetos, tai žmogus turi pasirinkimą, jisai ten, didesnį tokį, jisai ten gali ir tuo būti, o šičia tai, nėra šansų, nes ta prasme arba tave sunaikins, arba tu turi vat dirbti būtent vat šitoj srity. Ir vat, jeigu ten pasižiūrėti pas jį ten, nors aš nežinau to gimimo laiko, bet ten, vat, kur ir tose šitose tolimesnėse, tose išklotinėse, tose vargose, kur rodo tokį, vadinkim, praeitus ten gyvenimus, ten pas jį visur yra ten D30, D60 yra šitos saulė irgi ten visur yra egzaltacijoje. Matomai žmogus ten iš tiesų buvęs kažkoks tai gana aukštas, ten nežinau, gal ne karalius, kažkoks valdininkas, kažkas tai ir neteisingai tiesiog naudojasi jisai tomis energijomis, ten tą valdžią, už tai jisai ir gavo šitą tokią kombinaciją Saturną su Rahu. Ir dar plus, aš matau, kad yra Venera. Ten tose tolimuosiuose irgi visur yra Venera. Čia kažkokia, pasijaučiasi, kad tos diplomatijos trūkumas tai yra labai didelis. Čia Venera yra sudegusi. Nėra viena dar iš jų Veneros reikšmių, būtent diplomatija, tie santykiai, tas tokių pusiausvyros, tos tokios, toksai išlaikymas ir visur, Venera ir D10 šita Venera, neatsimenu, sudegus, čia nesudegusi, čia tame Navamšoje Venera irgi yra ir šičia tai irgi taip pat, čia tai jinai yra iš tiesų sudegusi ta Venera. Taip, kad jam reikia dar ir tos diplomatijos labai stipriai mokintis. Bet šita kombinacija, jinai neduos jam nukrypti kažkur tai iš šoną, jisai vis tiek turės kažkokiais būdais į tą valdžią ten grįžti, dar ten, galbūt ten tai bus ne po, kaip sakant, tai bus ne po metų, ne po 2, ten po 10, ten po 15, po 20, jisai dar gana jaunas žmogus yra, tai 45 metai, tai čia. O be to, šitos Rahu Ketu, jos, kaip sakant, subręsta, yra toksai, Vedų astrologija yra tokia sąvoka, planetų subrendimo amžius, bet Rahu ir Ketu jos subręsta kažkur po 48 metų, tai jis dar, kaip sakant, turi dar laiko ir jau po 48, ten aišku nėra taip tiksliai, ten po 50, kaip ten tie periodai ten dėliojasi, tada jau žmogui pasidaro lengviau, jisai daugiau tame gyvenime pradeda suprasti ir jam lengviau tada iš to rato yra čia išsiveršti. Taip kad, sakau, aš tai vien tas toksai potencialas, koks jisai yra, tai jisai vis tiek stumsta žmogų į tokias sferas. Ir taip, kad matysim, sakau, potencialas, kad jisai vėl pakils kaip Feniksas, tai pilnai yra. Tik tai nuo jo pačio priklauso. Jisai, kaip sakant, supras kažką, tai jisai pradės tokių ieškoti tų išeičių. Ir mes jį dar pamatysime valdžioje. Nes tada, kaip sakant, likimas ar tai tas kosminės jėgos padarys tokias situacijas, kad jisai vėl tą valdžią išlies. Taip, kad, kaip sakant, stebim ir laukime. Nes, aišku, žmogus su tokiu potencialų, tai ir matomai, kad dėl ko jį taip suėdė, ne tik ir ten, kaip sakant, pasistengė ne tik konservatoriai, bet ir socdemai, nes, tokios konkurencijos jiems nereikia, suprantate. Čia, ta prasme, ten tokia gal vidinė nuojauta tokia buvo, kad jie jaučia tą potencialą, kaip ir paprasti žmonės jaučia tą potencialą, dėl ko daug kas nenorėjo, kad iš vis, kad jisai, kaip sakant, kad jį čia sunaikintų. O tie, kas valdžioje yra, tai jiems aišku tokio nereikia, nes jam reikia, nes čia kaip šitokia saulė, tai žmogus yra nepaklusnus, jisai, kaip sakant, jisai turi savo nuomonę ir jisai daro, ta prasme, taip kaip jam atrodo, o ne taip kaip ten tom visom tom kiliminiam jėgom, kurios čia valdo tą mūsų šalį, kurioms kaip jiems reikia. Taip, kad pasižiūrėsime, kaip čia toliau bus. Bet sakau, ten šansas, kad jisai pakils kaip Feniksas iš pelenų, tai tikrai yra. Tai tiek tada. Iki.